Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų vasario mėnesį. Jaučiai, pas jūs vasario mėnesio fokusas keliauja į finansus, bet kažkam iš jūsų gali būti, kad siesis finansai su asmeniniais santykiais labai taip, kaip pavyzdžiui, pajamos ateina per antrąją pusę. Kodėl sakau, kad mėnesis finansinis? Na, visų pirma, jums 3 savaitės, kai paskutinioji korta, iškrito monetų tūzas. 1 savaitę monetų tūzas, 2 savaitę ir 4 savaitę tas pats monetų tūzas. 2 kartus jums iškrito monetų karalius, 1 savaitę ir 3 savaitę. Tai kad ir kas bevyktų jūsų gyvenime, vis tiek galvoje bus kažkokie tais finansiniai dalykai. 1 ir 2 savaitės pas jūs gali būti tokios intensyvesnės, greitesnės, kadangi mes čia turime lazdų riterį, čia mes turime lazdų 8, 2 labai greitos energetikos kortos. 3 savaitę mes turime visas labai ramias kortas, tai jau 3 savaitę, sakykime, apsukos turėtų sumažėti, bet apie viską nuo pradžių pradėkime nuo jūsų 1 savaitės. Tai kaip ir minėjau, jums iškrito monetų karalius. Jeigu esate vyrukas, tai greičiausiai būsite jūs, kadangi monetos yra žemės energetika, tai yra būtent jaučiai, mergelės arba ožiaragiai. Arba tai bus kažkoksai tai vyrukas, kuris atsakingas už jūsų finansinę padėtį, tai yra pavyzdžiui jūsų darbdavys. Jeigu esate moteris, tai gali būti jūsų antroji pusė arba tėtis, arba, sakykime, vyresnysis brolis, kuris gali paremti jūs finansiškai. Bet iš jo jūs greičiausiai sulauksite kažkokių tais pinigų, kadangi jums iškrenta monetų tūzas. Monetų tūzas tai yra finansinės pradžios, idėjos apie kažkokius tai naujus projektus. Studijos, taip, studijos mums kuria tą pagrindą ateičiai, taip, visi mokslai kuria geresnį ateityje finansinį fundamentą. Tai gali būti atlyginimo pakelimas, pozicijos pakelimas. Galbūt jūsų darbdavys išsiųs jūs į kažkokius papildomus mokymus. Galbūt pakels atlyginimą, galbūt išnagrinės kažkokias tai jūsų karjeros galimybės, taip. Galbūt tai yra kažkoksai tai jūsų šeimos narys, kuris tiesiog dalį savo pajamų atiduos jums, taip. Galbūt paskolins dalį kažkokių tais pajamų,
Galbūt tai yra kažkoksai tai netikėtas bonusas, kurį gausite vasario mėnesį. Galbūt šitas vyrukas jums duos kažkokią tais idėją, kuo jūs galite užsiimti, taip. Bet kad ir kas bevyktų, greičiausiai tai bus kažkas tai vyks labai greitai, kadangi prie to paties jums iškrenta lazdų riteris. Lazdų riteris tai rodo, kad atkeliauja labai greita, netikėta žinia. Tai, pavyzdžiui, tas pasiūlymas ar ta dovana gali ateiti iš to vyruko labai netikėtai. Jeigu tai esate jūs, taip, būtent šitas monetų karalius, tai galbūt jums reikės priimti kažkokius labai greitus, netikėtus sprendimus susijusius, pavyzdžiui, su jūsų santaupom, su jūsų investicijom. Galbūt netikėtai ateis kažkoksai tai jūsų verslo partneris ir pasakys, yra čia toksai projektas, arba mes dabar investuojam, arba, sakykime, praleisim progą, taip. Arba, pavyzdžiui, mes finansuojam kažkieno projektą, arba ne. Tai žodžiu, kad ir kokia čia situacija, į ją bus įsivėlęs arba žemės ženklo vyrukas, arba tai bus žmogus dirbantis su pinigais arba turintis daug pinigų. Taip, tai yra jūsų darbdavys, tai gali būti bankininkas, tai gali būti finansų konsultantas, draudimo agentas, visi, kurie kažkiek tais dirba su pinigais, taip, kontroliuoja finansų žmonių. Monetų tūzas rodys kažkokius tai finansinius reikalus, atlyginimo reikalus, pajamų reikalus, investavimo reikalus. Ir šitas riteris gali rodyti arba kažkokią tais aistrą. Galbūt šitas vyrukas vedinas aistros gali kažkokį tai sprendimą finansinį padaryti, taip. Arba tai bus labai netikėta greita žinia atėjusi pas šitą vyruką, arba šitas vyrukas jums pasakys netikėtą kažkokią tai žinią susijusią su finansais, taip. Tai kad ir kas bevyktų, pirmoji savaitė yra tokia susijusi su finansiniais reikalais ir greitais sprendimais, greitom naujienom, netikėtom naujienom. Taipogi šitas riteris gali rodyti ir keliones. Tai galbūt jūs, pavyzdžiui, turėsite kažkokią tais verslo kelionę su savo bosu, taip, kažkokią tais praktiką kitoje vietoje, kur jums reikia nukeliauti. Ir tokiu būdu jūs turėsite tokią komandiruotę, taip, kur jūs turėsite keliauti. Toliau antroji savaitė pas jūs vėlgi iškrenta tas pats monetų tūzas. Vėlgi, ar studijos, ar papildomos pajamos kažkokios tai. Ar kažkoksai tai planavimas, analizė, kaip čia galima būtų sukurti ateityje stipresnį finansinį fundamentą. Prie to paties jums vėlgi iškrenta lazdų aštuonetas, kuris yra labai labai panašus savo energetiką į lazdų riterį. Bet tos 8 lazdos jos yra labai greitos, jos skrieja labai greitai. Vėlgi tai reprezentuoja, kad kažkas įvyks labai greitai, labai netikėtai, arba bus didžiulė paklausa, tai yra jūs sukuriate savo verslą, pavyzdžiui, pirmąją savaitę, taip, arba jūs investuojate į kažkokį verslą. Ir jūs pamatote, kad antrąją savaitę, tiesiog viskas užsikuria, taip, yra žmonių susidomėjimas. Tai nėra, sakykime, kad nuo 0 iki 100 užsakymų, taip, per vieną savaitę, bet turiu omeny, kad matote, kad yra didžiulės perspektyvos. Žmonės yra susidomėję, taip, arba, pavyzdžiui, jūs atsidarėte savo kažkokius tai socialinius tinklus, taip, kuriuose, jūs norite, kad jūsų socialiniai tinklai būtų jūsų pajamų šaltinis. Ir jūs pamatote, kad žmonės kreipia jūs dėmesį, taip, kad jūsų sekėjai auga, tai tas lazdų aštuonetas gali reikšti kažkokius tokius dalykus. Bet prie to paties jums čia iškrenta taurių riteris. O taurių riteris jau yra būtent asmeniniai santykiai arba kūrybiniai projektai. Tai vėlgi, kas gaunasi, pas jūs maišosi asmeninių santykių energetika su finansinė energetika. Kas tai gali būti? Kelionėje galbūt užsimezga kažkoksai tai ryšys, taip. Pagal lazdų aštuonetą vėlgi kelionė. Tiek pirmą, tiek antrąją savaitę pas jūs gali būti kelionė. Plius antrąją savaitę pas jūs atsiranda tas taurių riteris, kuris rodo emocinį pasitenkinimą, kad galbūt pajudėjo į priekį jūsų santykiai su tuo vyruku, taip,
asmeniniai santykiai kažkaip tais, einasi antrąją savaitę kaip per sviestą. Arba jūs būsite susifokusavę į savo kažkokį tais kūrybinį projektą labai labai stipriai ir jūs gausite tą atgarsį iš žmonių taip, kad, pavyzdžiui, netgi pirmieji užsakovai pas jūs atkeliaus tą antrąją savaitę. Žodžiu, tiek kūrybiniams projektams puikios kortos, tiek kažkokiai tai kelioniai puikios kortos, ypatingai kur siejasi kūryba su verslu, su finansiniais dalykais yra nuostabios kortos. Vėlgi kažkaip pas jūs visą mėnesį miksuojasi malonumai su finansais, taip, asmeniniai santykiai su finansais. Arba vėlgi tai, kaip ir sakau, kažkokios bus verslo kelionės, arba jūs netgi būdami kažkur tais kitoje šalyje, kitame mieste, jūs vis tiek derinsite savo atostogas su savo verslu, pavyzdžiui. Irgi gali būti tokie dalykai, arba derinsite atostogas su kažkokiom tai studijom mokslais. Arba tiesiog pasiruoškite, kad tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę greičiausiai tempas gyvenimo bus, toksai judrus, aktyvus, daugiau reikės kažkur tais judėti iš vienos vietos į kitą, daugiau kažkokių tais užduočių, taip, tikrai gali būti toksai aktyvesnis gyvenimas pirmąją ir antrąją savaitę. Toliau trečiąją savaitę pas jūs tas tempas nurimsta, vėlgi pas mus atkeliauja tas pats monetų karalius, kurį mes turėjome čia. Tai vėlgi yra žemės ženklo vyrukas, tai yra jautis, mergelė, ožiaragis. Tik jau šį kartą šalia jo esančios kortos yra labai ramios. Visų pirma, tai čia jums iškrito kardų ketvertas. Kardų ketvertas rodo, kad, po įtempto laikotarpio jums reikia atsigauti, jums reikia pailsėti. Kažkam tai bus kelionė į sanatoriją, kažkam kelionė į spa, kažkur kelionė į mišką, sakykime, kažkokiam tais namelėje pabūti keletą dienų, kažkam kelionė į šiltus kraštus, o kažkam tiesiog gulėjimas lovoje ir nieko nedarimas, nes tiesiog yra pervargimas, taip. Čia yra tokia atsistatymo korta, kai reikia atsistatyti tiek fiziškai po įtempto laiko, tiek emociškai. Bet prie to paties jums vėlgi iškrenta 7 monetų. Vėlgi, čia turime monetas, taip. Tai toks jausmas, kad ir ar ilsėsitės, ar bandysite atsigauti po sunkių pirmųjų 2 savaičių, bet jūs vis tiek galvoje turėsite fokusą į savo finansus, taip. Ir taipogi tas monetų 7 yra tokia korta, kur jau yra stabilios pajamos ir jos nėra mažos. Bet jūs mąstote, kad jums gal kažkaip jau nuobodu, kad galbūt tame darbe jūs jau pasiekėte visas aukštumas, kokias galėjote. Jeigu turite kažkokių tais investicijų, taip, pagalvosite, kad galbūt reikia kažkur tais daugiau surizikuoti į kažkokias tai kitokias akcijas, taip, suinvestuoti, nes kažkaip viskas per stabiliai, taip, galbūt jūsų darbas yra jau toks, kuriame jūs visiškai nebegalite augti, galbūt jūsų verslas kažkaip taip apstojo, atrodo, padarėt viską, ką galėjo, tas verslas jūsų kaip ir eina, bet gal kažkokių naujovių jame reikia, taip, toks nuobodulys iš finansinės pusės, kad, čia jau aš viską pasiekiau, o ar aš galiu daugiau, ar aš galiu efektyviau, ar aš galiu pelningiau, ar aš galiu puikiau, taip, arba bus vėlgi investavimas, kad jūs pasiliekate savo, sakykime, vaisių, kurį turi mergina savo rankose, taip, o visą likusią dalį jūs kažkur tais nuspręsite naujai suinvestuoti, kažkaip kitaip panaudoti. Ir taipogi ne šiaip sau čia yra pavaizduotas medelis, tai rodo, kad praeityje padaryti veiksmai 3 savaitę jums pagaliau gali atnešti tą finansinį rezultatą, taip. Jūsų prieš tai įdėtos pastangos, žinios jums 3 savaitę gali kažkaip tais atsipirkti. Galbūt dėl to jūs ir galėsite pagaliau atsipalaiduoti 3 savaitę,
nes pamatysite, kad, sakykime, jūsų verslas užsikūrė, jūsų investicijos užsikūrė, taip. Galbūt jūs pasamdėte kažkokių tais naujų darbuotojų, prieš tai, pavyzdžiui, savo versle viską darėte patys ir jums jau atrodė, kad, jau jūs nebegalite, jūs pasamdėte žmonės ir pamatėte, kad jie puikiai tvarkosi ir, jūs jau galite šiek tiek atsipalaiduoti ir jūsų verslas nesugrius, taip. Tai trečioji savaitė ramesnė energija, tai yra analizė arba rezultatas praeityje padarytų veiksmų. Ir į ką jums reikia susikoncentruoti, tai yra būtent žemės ženklo vyrukas kažkaip bus įsipainiojęs į šitą situaciją. Jūsų finansiniai praeities veiksmai trečiąją savaitę duoda rezultatą, arba jums yra nuobodu ir jūs jau norite savo finansinius dalykus, kryptį, tikslus kažkaip tais keisti. Ir yra tokia atsipūtimo minutė, taip atsipūtimo savaitė, kai jūs daugiau laiko praleidžiate savo galvoje, bet fiziškai jūs, pavyzdžiui, daugiau kvėpuojate, medituojate, taip, kažkokias tai jogas atliekate, kažką ramaus, ar prie televizoriaus sėdite, ar tiesiog gulite į vieną tašką žiūrite, bet kažkas tai vyksta ramesnio jūsų gyvenime trečiąją savaitę. Kaip ir sakiau, gali būti, kad, pavyzdžiui, šitas vyrukas yra jūsų antroji pusė ir jums visą mėnesį kyla tokie pamastymai, sakykime, ar jum lemta, ar jums reikėtų dabar, pavyzdžiui, visus savo finansus ir jo finansus dėti į bendrą klėtį, ar reiktų taip rizikuoti, ar reiktų, pavyzdžiui, su juo pasimti paskolą, ar neverta. Kai maišosi tokie, ar verta su savo partneriu atsidaryti kažkokį tai verslą, ar neverta, ar tai per daug rizikinga, tokie pamastymai, taip, kad ir jausminiai, asmeniniai dalykai klostytųsi gerai ir kad finansiniai taipogi ir kad nei ten po to nereikėtų gailėti savo sprendimų ir kad nenudegti. Tai kažkam gali būti ir tokios situacijos. Ir paskutinioji savaitė pas jūs vėlgi tas pats miksuojasi asmeniniai santykiai su finansais ir jūs jau esate visiškai pasimetę. Kodėl taip sakau, vėlgi tas pats monetų tūzas, taip, vėlgi ar finansinės idėjos, ar kažkokie tai sprendimai, ar skaičiavimai, ar studijos. Bet pirmoji korta, kuri jums iškrenta, mes matome du žmonės, porą, asmeninius santykius, taip. Kažkam tai ši korta bus susijusi su dalykais iš praeities. Kažkas jums gali sukelti nostalgiją, galbūt jūs nukeliausite į vietą, kurioje jūs užaugote, kažkokia vieta iš vaikystės, paauglystės, galbūt jūs paskutinėje savaitę sutiksite savo buvusią, kažkokius tai apskritai žmonės iš praeities, nes šita korta gali rodyti arba puikius asmeninius santykius, taip, kai vienas kitam kažką tai siūlo, savo širdį atiduoda, ar dovanoja kažkokias tai dovanas, ar keliauja į pasimatymą, taip, arba gali būti, kad šita korta būtent įsipildys jums kaip nostalgijos korta, ar žmogus iš praeities, ar vieta iš praeities. Bet tarp šitų dviejų kortų, taip, tarp šitų santykių ir tarp šitų finansų iškrenta kardų devynetas. Kardų devynetas, moteris negali nutildyti savo minčių, kurios sukasi galvoje. Gali būti bemiegės naktis, nekokybiškas miegas, nes jūs tik atsigulote į lovą ir jūs mąstote, kaip man pasielgti, ką daryti toliau, visiškai jokio supratimo, ką aš turėčiau daryti toliau, taip. Tai yra naktinė korta ir gali būti, kad visiškai nebus susijęs su nerimu, bet pavyzdžiui dėl naujos meilės, taip, ir dėl, pavyzdžiui, kažkokio tais finansinio projekto, jums norisi ir meilės, ir geros karjeros. Ir gaunasi, kad, pavyzdžiui, naktimis jūs praleidžiate naktis jūs praleidžiate su savo meile, taip, o galbūt, pavyzdžiui, dienas jūs praleidžiate su savo meile. Ir tuomet naktimis jums nieko nebelieka, kaip tik tais atidirbti viską, ką praleidote dienos metu, taip. Šita korta gali rodyti ir naktinės pamainas, gali rodyti ir visiškai nereikalingą stresą,
nerimą apie ateitį, na ir visas ligas susijusios su stresu, taip. Būtent šita kūno dalis viršutinė, na pavyzdžiui, migrena, širdies kažkokie tais negalavimai, ar tai padažnėjęs pulsas, ar aukštas kraujospūdis, taip pat nugaros surakinimas, kaklo skausmai. Žodžiu, visi dalykai, kurie nerviškai pas mus gali ateiti, nes mes per daug stresuojame, per daug nervuojamės, taip. Bet čia vėlgi net ir nežinant taro kortų reikšmių, taip, na, aiškiai mes matome, kad yra kažkokie tai santykiai, yra pinigai ir yra kažkoksai tai nerimas. Tai toks jausmas, kad visą mėnesį pas jūs viskas apie tai ir suksis. Arba gali būti, kad ateis kažkoksai tai darbo pasiūlymas, pavyzdžiui, iš jūsų buvusio darbdavio. Ir jūs galvojate, na, kad negerai tas darbdavys su manimi elgiasi, taip, bet man kaip ir reikėtų darbo, man kaip ir reikėtų didesnių pajamų arba papildomų pajamų, taip. Ir jūs mąstote, na, ar verta man vėl bristi į tą patį, taip, ar neverta bristi į tą patį. O galbūt čia yra klausimas, kad jums, pavyzdžiui, reikia pasirinkti vieną tarp dviejų, taip, ar jūs fokusuojatės į meilę, ar jūs fokusuojatės į finansinius reikalus, nes kažkaip abudu, na, negali būti suderinami jūsų situacijoje, taip. Galbūt, pavyzdžiui, darbas užsienį, o meilė šitoje šalyje ir jūs mąstote, tai ką daryti, kaip čia man viską išspręsti, taip. Na, įvairiausių čia situacijų gali būti, bet jos susijusios būtent su finansais, tai 100%, na ir kažkam bus pasiūlymai iš praeities arba būtent kažkokie tais meilės reikalai ir jūs mąstysite, na, kaip šitus du dalykus jums suderinti vasario mėnesį. Ką noriu pasakyti? Kad ir kaip čia taip juodai būtų nupiešta korta, kardai pas mus reprezentuoja žodžius ir mintis, tai reiškia, kad viskas vyksta jūsų galvoje. Tai yra sveikatos problemos bus jūsų minčių pasekmės, stresas yra jūsų minčių pasekmės. Jeigu negalite to streso niekaip suvaldyti, pasistengkite įžeminti savo energiją, tai yra vaikščiojimas, sportas, kažką tais. Net jeigu nemėgstate sporto, kad ir pavyzdžiui tvarkymasis namuose, kad tiesiog jūs pajudėtumėte, šiek tiek sumažintumėte savo kortizolio streso hormono lygį kraujyje, taip, ir pamąstytumėte blaiviai. Nes kai mes stresuojame, mes negalime protingai mąstyti pilnai savo smegenų, taip efektyvumo panaudoti. Tai bet kokiu atveju jums reikėtų, na, sakykime, sumažinti tą stresą ir pamastyti visus už ir prieš, ką jums reiktų daryti, taip. Na ir jūsų mėnesio patarimas, vėlgi jums iškrito 9, tik jeigu mes čia turėjome kardų 9, tai čia mes turime lazdų 9. Na ir ką lazdų 9 sako? Taip, gali būti sunku ir jūs jau pavargote ir mes matome, kad šita moteris yra pavargusi ir jai yra nuobodu ir jinai mąsto, kad kiek jai čia dar laukti, kiek jai čia dar taip dirbti, bet šita korta sako, nemeskite kelio dėl takelio, pabaikite savo šitą užduotį, savo šitą etapą, jūsų atrama parama bus arba jums artimi mylimi žmonės, arba praeityje išmoktos pamokos, kompetencijos, na visas tas gyvenimo bagažas, taip. Ir ta lazda, ta atrama jums padės praeiti tą etapą, bet nepasiduokite. Tikrai po to, kai baigsis tas etapas, jūs džiaugsitės, kad jūs nemetėt kelio dėl takelio. Taipogi šita korta rodo ribas. Asmeninės ribas ir šalių ribas. Ką reiškia asmeninės ribos? Tai yra, drąsiai brėžkite savo asmeninės ribas žmonėms, kurie jas kažkokiu būdu peržengia. Ar tai yra jūsų bosas, ar tai yra jūsų šeimos nariai, ar tai yra giminės, ar tai yra draugai, visiems brėžkite ribas, kurie, na, nejaučia, kad jau peržengė visas, ką tik įmanoma buvo. Na ir plus tai yra valstybės sienos, taip, peržengimas, tai gali būti, jeigu turėsite tokių pasiūlymų kelionėms, taip, mes čia matėme pas jūs tiek 1, tiek 2 savaitę, tiek 3 savaitę pagal tą kardų 4 gali būti poilsinės kažkokios. Tai būtinai vykite ir atsipalaiduokite.
Brėžkite asmeninės ribas, jeigu įmanoma keliaukite ir nepasiduokite, praeikite tą etapą ir jūs tikrai džiaugsitės tuo rezultatu ir kad jūs vis dėlto įveikėte, padarėte viską iki pačios pabaigos. Tai jaučiai linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Taip pat nepamirškite pasidalinti su artimaisiais, kuriems ši prognozė galėtų būti svarbi. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums svarbių prognozių. Na, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.